tikrai, gerbiamas Šiaulių vadė, brangūs tikintieji, leisite pasveikinti jūs visus su šia gražia nuostabia švente. Čikagoje, toli nuo Lietuvos, švenčiančius Šiluvos Marijos atlaidus. Tikėjimas Dievo motina mūsų valstybę vedė jau daugelį šimtų metų. Pačiais sunkiausiais metais padėjo mums atlaikyti priespaudas, būtent iš maldaknygių katekizmų. Mes mokėmės rašyti tada, kada buvo uždrausta lietuvių kalba ir rašmenys. Katalikų bažnyčia ir kunigai leido Katalikų bažnyčios kroniką ir Aušrą ir kitus leidinius sovietinės okupacijos metais. Tai iš tikrųjų buvo ta institucija, kuri palaikė vertybės, palaikė tikėjimą. Čia Amerikoje parapijos, Čikagoje 13 parapijų padėjo kurti lietuvius, kurie iš tikrųjų visais laikais gelbėjo savo tėvynei. Tai iš tikrųjų noriu palinkėti, kad visų jūsų dėka ši ir kitos parapijos gyvuotų, kad jūs kurtumėtės ir iš tikrųjų ta veikla Dievo palaima tęsiama. Dar kartą sveikinu jūsų visus su gražia prasminga švente. Linkiu būti po mišių, taip suprantu, švenčiant savotišką dalį arba kasmetinį balių. Ir iš tikrųjų, tol, kol jūs būsite gyvi, tol su ta šventovė, kaip klebonas sakė, bus gyva ir Šiluvos Marijos atlaidai čia bus švenčiami. Tai gražaus jums sekmadienio. Gražios jums dienos. Permaldautume viešpatį už visos mūsų tautos apsilėjimą.